production. Labadiena, tęsiasi TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos savaitgalis ir šiandien Šiauliai turnyro lentelės outsideriai priima Utenos Juventus komandą. Kas įdomu, tai kad tada žaidė kartu su Vaidu Pauliukenu, taip pat ir su Robertu Giedraičiu ir su kamuoliu nesugauna, perima jį Utenos Juventus, Džemaras Diksas bėga į priekį, perdavimas ir Čepukaitis. Laisvas iš trijų taškų zonos atakuoja ir pataiko Vytautas Šulskis. 3 minutės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos, 10 sekundžių valdo Vasilius. Petersenas taip pat rungtyniaus, Rytis Pipiras irgi čia. Sakė, kad na, visų pirma, treneriai sako, kad jis galėtų. Jų atsikas. Devinas Petersenas atsidengia, Petersenas štai taip praneria ir rubinėja ant suolo. Oi, čia koks dėjimas iš viršaus, sudėjus abi komandas. Čepukaitis bando nugarai krepšį prieš Matą Juciką ir su kitais krepšininkais buvo šiek tiek prasčiau. Ir Donatas Sabeckis. Iš trijų taškų zonas minkštas, kalbant apie gynybą. Tikrai prastai ginasi, o čia koks dėjimas iš viršaus, Martynas Echodas. Išsiraityti, kaip yra pasakęs Kazys Maksvytis. Ir tada po 12 Vytautas Šulskis, jis dar atkovojo ir po 5:30 kamulio. Pusantros minutės lieka Devinas Petersonas iš trijų taškų zonos, 3 taškis, puikus perdavimas ir Echodas taip pat neįkrauna. O taškų. Navaldas Vasilius prašo kamulio Rolandas Jakštas ir 2 taškai su pražanga. Kol kas Matas Jucikas pelnės 11 taškų. Juventus žaidžia su Vasiliumi ir Jakštu. Ir gražinamas kamuolys į žaidimą, Sabeckis Jucikui dėjimas iš viršaus. Dar rizikingas Donato Sabeckio perdavimas, kamuolį perima Parkeris, dėjimo iš viršaus atlieka Aaronas Gastas, paskutinioji vinis. Ir 76-65 Juventus laimi šias rungtynes, sveikinimai uteniškiams.